Sveiki gyvi, ruošiamės pirmom namų rungtynėm namie. Varžovas su įspūdingom pavardėm, su savo istorija. Sakyčiau, toks patirties ir fiziškumo derinys. Yra pakankamai atletiškų žaidėjų, yra pakankamai nemažai patyrusių žaidėjų, taip kad bandysim pastatyti savo azartą, kaip sakant, jaunystę prieš varžovo patirtį. Sveiki, treneri. Per pirmasis dvejas rungtynes Virtus demonstravo prastus skaičius puolime. Kiek tai yra tikrasis Virtus veidas ir kaip manote, kiek tai susijęs su problemomis šios komandos kūryboje? Na, turbūt reikia paminėti, kad pirmose rungtynėse nežaidė Teodosičius, jie jas pralaimėjo, antrose jisai žaidė ir komanda laimėjo, jo tos kūrybos, to puolimo buvo šiek tiek daugiau. Na, galbūt sezono pradžia, galbūt kažkiek nepasidalina roliam, yra nemažai potencialo pult turinčių žaidėjų. Manau, kad kol kas dar nežaidžia savo geriausios versijos. Eurolygos startą patirti du pralaimėjimai, nors kaip ir kalbama, kad žaidimas nebuvo prastas, tačiau kiek slegia ta dviejų pralaimėjimų startą našta? Slegia, žinot, iš vienos pusės reikia išlaikyti ramybę, komanda klauso, dirba, stengiasi, kovoja kiekvienose rungtynėse. Na, jeigu dėl antrų rungtynių, tai turėjom mažiau šansų, bet vis tik buvom rungtynėse. Dėl pirmų, tai labai geri šansai buvo laimėti, žinoma. Žinom, kad kovo tik neužtenka, norisi patirti ir tą pergalės jausmą ir tikimės, kad prie savų sienų pavyks šitą padaryti. Prieje buvo nemažai problemų stabdant Mustafa Falą. Ar yra kažkokių panašumų su jų tarp jo ir Mamo Džaite Virtus aukštaūgiu? Ne, manau, kad yra šiek tiek skirtingo tipo žaidėjai. Netoks dominuojantis ir Mamadu Džaite, gal kažkiek mobilesnis, bet neturi tiek daug opcijų, neturi visų pirma žaidimo nugaro tokių įgūdžių kaip Falas. Taip kad šitoje komandoje atvirkščiai dominuoja gynėjai. Sakyčiau, kad jeigu galima kažkur rasti silpnų vietų, tai yra priekinė linija. Varžovus treniruoja Sergijos Karijolas, kurio teko susidurti Europos čempionate. Ar jums asmeniškai yra papildomos motyvacijos, papildomų ambicijų laimėti būtent prieš šią trenerio komandą? Na, visų pirma, yra jau skirtingos komandos. Ten buvo rinktinės, čia buvo skirtingos komandos, skirtingi žaidėjai. Bet be abejo, vien žaidžiant Eurolygoje, žaidžiant su geriausiais, norisi įveikti savo kolegas, o be abejo ir žaidžiant su tokiu garsiu treneriu, kažkokios tai ambicijos yra. Dvigubą Eurolygos savaitę žaidžiama namuose, kiek jūsų nuomonė tai yra pranašumas prieš varžovus? Na, nemažas pranašumas, vis tik žaidžiam prie namų sienų, ypatingai žaidžiant Žalgirio arenoje, tikiuosi, kad tą reikės paversti pranašumu, kaip sakant, žiūrovai už mūsų taškų neįmes, bet tik tikėsimės, kad bus tas šeštas žaidėjas, kuris pakels mūsų emocijas ir neleis mums atsipalaiduoti. Vakar kalbėjote, kad pora žaidėjų yra su negalavimais, susirgę, gal kažkokios naujos informacijos apie jūs? Na, kol kas visi treniruojasi, vis tik kažkokius negalavimus jautė ir Brazdeikis, ir Heis, dabar jau liktai situacija gerėja, taip kad visi praėjo lengvus peršalimo simptomus, o prieš tai rungtynėse turėjo būti Kevičius, Dimša, dabar turbūt seka grandinė, bet tikiuos, kad visi žais rytoj. Rungtynėse bus pagerbtas Paulius Jankūnas, ar sezono eigoje jums tenka su juo bendrauti ir kaip manote, kaip jam sekasi toje naujoje pozicijoje? Tenka bendrauti ir nemažai, jis yra toks tarpininkas Paulius tarp mūsų ir ofiso, mūsų ir vadovybės, tarp komandos ir vadovybės, taip kad manau, kad jam kaip naujokui sekasi visai gerai ir seksis dar geriau ir džiaugiuos, kad rytoj jį pagerbsiu. Pirmosios rungtynės prie savų sirgalių, ar pasilgote atmosferos? Pasilgom, turėjom labai geras rungtynės su gera atmosfera Makabi, tik tai buvo priešiška atmosfera, o dabar tiek komandos naujokai, tiek visi kalba apie atmosferą Žalgirio arenoje, tai taip, kad esam pasielgę ir tikimės, kad žiūrovai ir šį kartą mus palaikys.
ar kažkiek turės keistis jūsų pačio strategija, žinot, kad varžovas su jumis susipažino Europos čempionate? Na, kažkiek yra, be abejo, ir jis turbūt žiūri, ir mes žiūrim, kažkiek yra ir kartojasi keli deriniai, kartojasi gynybos sistemos, be abejo, yra skirtingi žaidėjai, kita komanda, tai pasikeitimų yra, bet be abejo, kažką tai galima pasiimti iš vasaros.